Ir Karolis Guščikas netrukus pasirodys aikštėje. Dar vienas atkovotų kamuolių specialistas. Ir žiūrint į rezultatą, tai matosi 8-13, nes jeigu komandos žaidžia taip sparčiai, rezultatas tikrai akivaizdžiai turėtų būti didesnis. O dabar tik 10-asis Lietuvos ryto taškas, Dzūkija turi 13. Tačiau dzūkai savo liūto dalį taškų renka iš artimo nuotolio, iš baudos aikštelės lauždami arba po mažiukų prasiveržimo. Dabar jau atsakomoje su juo Hernandesas Jomantas, laisvas, net nežiūri pirmiausiai krepšį, o žiūri kur toliau, turėjai kamuolys. O čia reta išimtis šiame mače, pats žemiausias, Antonis Fišeris. Pataikė 6 iš 10. Margiris Normantas vėl plačiai, Fišeris iš toli, laisvas, pataiko Fišeris. Gal ir lietė šiek tiek dar varžovo ranką Gediminas Navickas, tačiau baudos nėra ir -7 dabar Andrejaus Urlė po minutės pertraukėlė. Vilniečiams lygiai 20 taškų, Braunas, Fišeris, vėl improvizacija iki galo, Fišeris 9-asis jo taškas. Prieš vieną kviečiasi į pagalbą Gordoną, 2-2. Čia improvizacija užstrigusi ir priverstinis dabar jau Fišerio taiklus metimas. Čia jau pasiseka vilniečiams, kitaip šio epizodo nepavadinsi. Normantas, bravo Rimui Kurtinaičiui, kuris leidžia šiam vaikinui žaisti ilgai. Jo perimtas kamuolys tik pataikyt nepavyko, bet čia to perimto kamuolio nuopelnas pataiko Fišeris. 4, kova dėl atšokusių kamuolių dabar tokia statistika. Hudsono prasiveržimas ir blokas. Kori Fišeris. Čia Osvaldas Mačernis buvo likęs prieš Corey Fisherį, gerokai aukštesnis, bet perdumo nesulaukė, greita ataka, Gordonas dėjimas iš viršaus. Rezgama mėgstuką, po to Gudaičio įkirtimas, bet ten dvigubinama gynyba. O dabar jau Kazakauskas nusprendė Guščiką pamaitint kamoliu. Kazakauskas net labai baisiai atrodė šitas susidūrimas, šitas kojas pastatymas, o čia skylė. Savo komandoje puolime šiame mače. Corey Fisheris beje pelnė 15 taškų, atliko 6 rezultatyvius perdavimus. Ir prie baudų metimų linijos Corey Fisheris, kuris gali tapti vėl rezultatyviausiu savo komandos žaidėju. Na, jau su 16 taškų neakivaizdžiai lenktyniauja kartu su Artūru Gudaičiu dėl rezultatyviausio žaidėjo titulą. Like, share.